Sveiki atvykę į ateitį, kurioje dirbtinis intelektas kuria muziką, vaizdo įrašus ir fotografijas, piešia piešinius ir iliustracijas, rašo knygas ir atsakymus į nuobodžius darbinius laiškus, renka medžiagą pristatymams, ruošia sutartis bei ruošia namų darbus už jūsų vaikus. Tik tai jau jokia ateitis, o šių dienų realijos. Tad išnaudokite dirbtinį intelektą maksimaliai, nes jis padės jums tapti efektyvesniais ir kūrybiškesniais. Beje, keičiasi ir patys kompiuteriai. Labai gali būti, kad jau po poros metų kompiuteris taps ausinėmis jūsų akims. Tada ne pele ir ne klaviatūra, o žvilgsniu ir gestais valdysime visas programėles. Užsimaukšlinę taip vadinamus erdvinius kompiuterius galėsime kurti, matyti ir patirti meta visatas, kur bendrausime su draugais, žaisime ir žiūrėsime filmus gigantiškame virtualiame ekrane, virtualioje erdvėje. Metų nešiojamojų kompiuterių pretenduoja tapti Apple MacBook Air 13 M2, Apple MacBook Pro 14, Dell XPS 13 plus OLED. Metų išmaniuoju kompiuteriu tapo Apple MacBook Pro 14. Nugalėtoju tapo Apple MacBook Pro 14. Naujos kartos 14 colio ekranas, atnaujintas Apple M2 Pro lustas, kuris pasiekia neregėtos galios aukštumas. Iki 22 valandų veikianti baterija, 1080p FaceTime HD kamera ir 3 mikrofonų masyvas, kartu su 6 garsiakalbių sistema bei erdviniu garsu.